Dėmesio kaina. Sveiki žinių radijo klausytojai. Jūsų eteryje, jūsų radijo imtuvų eteryje antroji laida, kuri nagrinėja komunikacijos ryšių su visuomene reikalus. Pirmoji laida buvo skirta bendrai temai, kalbėjom apie ryšių su visuomene istoriją Lietuvoje, o šiandien neriam į tikslesnius ir gilesnius reikalus. Ir šiandien kalbėsime apie tai, kaip patekti į žiniasklaidą. Daugeliu tai yra viena svarbiausių ryšių su visuomene veiklos dalių. Ir šią temą šiandien man padės gvildenti dvi studijos viešnios. Tai yra Monika Garbačiauskaitė Budrienė, naujienų portalo Delfi redaktorė, vyriausioji. Sveiki. Ir kartu su mumis studijoje taip pat yra Sandra Meškauskaitė, ryšių su visuomenė agentūros Adverum vadovė. Labą. Sveiki. Taigi, pradėkim nuo jūsų, Sandra. Sakykit, jūs kaip ryšių su visuomenė profesionalė, gal galit trumpai įvardinti, kokiegi yra tie pagrindiniai būdai paprasčiausi, kaip patekti į žiniasklaidą. Ypač toms įmonėms, kurios, sakykime, neturi didelio biudžeto, nes didelės stambios įmonės, jos turi kapšą pinigų, pasisamdo agentūrą, jūsų pavyzdžiui, ir tada reikalai būna daugiau mažiau išspręsti. Bet mažieji, nauji verslai, startupai, kas populiaru dabar, dažniausiai neturi tų lėšų, taigi ką jam daryti? Tai tikriausiai, galvojant apie tai, kad aš esu įmonė tokia viena, pliname lauke, manęs niekas nežino, nepažįsta ir bandau kažkaip prasimušti, tai pati savo atsakyčiau taip, kad galėčiau turėti tris variantus ar tris būdus, kaip mane išgirstų. Tai pirmas būdas galėtų būti tiesiog turėti super wow mega naujieną, ko tikrai niekas negirdėjo ir nematė. Antras būdas galėtų būti, aš galėčiau tiesiog šokiruoti, kas labai nustebintų, ar ne, ir tai būtų kažkas labai neįprasta. Ir trečias variantas, tai tikriausiai labai greita, super ir taip pat mega wow, ar ne, jau mes hiperbolizuojam reakciją į tam tikrą įvykį. Tai galbūt yra trys tokie pagrindiniai būdai, kuriais tikriausiai net ir labai nežinomo žmogus ar nežinoma įmonė galėtų pelnyti žiniasklaidos dėmesį. Taip. Bet čia yra turbūt kalba apie tą organišką dėmesį, kada tu pritrauki žurnalistų dėmesį, jie atkreipia į tave dėmesį. O jeigu tu neturi tų tokių ferverkų ir jie į tave taip gal žvilgtelna ir nusisuka, ką toliau daryti, kas nėra pranešimai, spaudai arba temos siūlymas ar ne, kaip, pavyzdžiui, geriausia pasiūlyti temą žurnalistui? Tai jeigu atrodo, ar ne, nėra tų mano trijų super mega wow išvardintų dalykų, naujienos, šokiravimo arba greitos reakcijos, tai vis tiek, bet įmonė kreipdamas į žiniasklaidą, ji kreipiasi su tam tikra žinute. Tai ar tai būtų pranešimas spaudai, ar tema, ar dar kažkas, tai tikriausiai reikėtų galvoti apie tam tikrus kelis techninius momentus, kurie turėtų, į kuriuos reikėtų bet kam akcentuotis, kad tai žinutė būtų įdomi. Tai vienas tikriausiai pagrindinių dalykų yra tai, ir mes dar ir prieš laidą kalbėjome jau su jumis, kad kartais atrodo ir labai tikrai įdomi žinia, tačiau ji yra nesuvokiama arba per sudėtingai pateikiama. Ypatingai reikia pagalvoti apie tai, kad žurnalistas tai yra žmogus, kuris negali išmanyti kiekvienos smulkmenos medicinoje, IT ar dar kitoje srityje. Tai labai svarbu yra, kad ta žinutė, kurią nori įmonė pateikti, būtų aiškiai suvokiama, kad tai būtų faktai, teisingi faktai, žinoma, tačiau jie turi būti žmonių kalba. Taip. Tai yra tikrai vienas pagrindinių dalykų. Antras dalykas, norint tą savo žinutę svarbą pabrėžti, labai dažnai tikriausiai nežinantis ar nesuprantantis, galvoja, kad jeigu aš ją pateiksiu romano formatu, nežinau, ten 3-4 lapų serijos rašinys, tai bus labai išsamu ir įdomu. Mes gyvenam tokioje visuomenėje, kur skaitom
greitai, aiškiai ir trumpai. Lygiai tas pats žiniasklaidos atstovas, jis nori gauti informaciją ir ją suvokti labai greitai. Tai jeigu bendrauja įmonė ar įmonės atstovas ar ne su žurnalistu, jis turėtų labai aiškiai, konstruktyviai, pagrindiniais faktais pateikti informaciją ir paskui ją išplėsti. Mes dažniausiai sakom taip, kad informacija iki vieno A4 puslapio, ar ne, jin yra pakankamai dar suvokiama, skaitoma, yra 4-5 pastraipos. Toks taip. Techninis visiškai pastebėjimas. Supratau. Gal pereikime tada į žurnalistų pusę, ar ne? Monika, šiek tiek išgirdom, kokių yra būdų, bandymų iš praktikos. Kokių žurnalistai sulaukia tų temų pasiūlymų, kas pas jūs ateina. Mes kažkada esam kalbėję, kad jūsų redakcija sulaukia per dieną berods maždaug 700 tų siūlymų. Dabar gal jau mažiau. Sumažėjo šiek tiek. Taip, tas man atrodo, kad gal kiek ir tas pranešimas spaudai žanras gal šiek tiek nueinantis yra. Bet žinoma, kad tų pasiūlymų yra daug ir jų įvairiausių yra ir temas siūlo ir siūlo tokius ne tik pranešimus spaudai, bet taip pat ir tokius kaip tarsi jau parengtus tekstus ir panašius dalykus. Tai na, čia viskas labai priklauso nuo temos ir nuo pačios naujienos. Kartais man atrodo, kad yra tokių įmonių, kurioms aš nežinau, ar iš viso reikia to taip vadinamo PR-o, to tokio išėjimo į tą viešumą. Arba tai yra labai specifinės įmonės, labai orientuotos į labai konkrečius specifinius produktus, kur nežinia, kam jiems reikia to išėjimo į tą masinę, pavyzdžiui, auditoriją. Turbūt atvejai, kada vadovui paglostyti savimi. Tai va, čia jau kita, čia turbūt galėtų taip ryšių su visuomenės atstovai labiau pasakyti, kaip jie visada yra tarp tokio kūjo ir priekalo, man jų nuoširdžiai kartais tiesiog net gaila, aš nežinau tos visos virtuvės, bet aš kiek ten tenka kokių nuotrupų girdėti ir aš įsivaizduoju, tai sunku yra turbūt suderinti, kad kaip įmonės, pavyzdžiui, vadovas, kaip įmonė save mato, turbūt ar ne, ir kaip kokia komunikacija turi išeiti, kaip yra negalvojama visiškai apie skaitytoją, kasgi yra skaitytojų įdomu. Taip atsiranda turbūt ir tos klišinės citatos ir kažkokie beviltiški pranešimai spaudai, kuriuos mes po to nešame studentams universitetai, rodome, kaip negalima daryti ir sakom, duodam užduotį suredaguoti ir pakeisti pavadinimus ir pakeisti citatą, perdėlioti ir panašiai. Tai tas įvairiausių yra niuansų. Kartais yra ir tikrai, va, čia kaip paminėjo kolegija, yra kartais labai profesionaliai dirba, dažnai dabar jau dirba profesionaliai labai ryšių su visuomenė žmonės ir gudriai tikrai kartais ir labai prisitaiko prie tų pačių aktualijų, greitai reaguoja. Čia buvo va, toks atvejis, tarkim, kai įmonė iššovė pranešimas spaudai būtent per liūtį ir tas pranešimas spaudai reiškia buvo apie tai, kad jos jiem įkyrėjo, jos užkniso tą situaciją, kad per liūtį jų kiemą nuolat apsėmė ir kad negali klientai iki jų privažiuoti ir jie duosia į teismą savivaldybę ar grindą, aš jau dabar nežinau ką. Tai vat štai yra labai puikus pavyzdys. Yra ir tokių pavyzdžių, kur kartais būna, kad čia apskritai apie įmonių komunikaciją, ne tik apie pranešimus spaudai, kad tarkim gaunam kokį nors nusiskundimą ar yra krizinė situacija, tai kitos įmonės negali prisibelsti, negali gauti jų komentaro, ten par ar dvi, na ir panašiai. Tai tokių dalykų čia pasitaiko įvairiausių. Būna visai, ką žurnalistai mėgsta iš tiesų, tai mėgsta tą tokį išskirtinumą. Jie mėgsta, kad jie pirmiem, kad jie gautų normalu, kad ta prasme tai yra, tu turi turėti kažkokį pranašumą prie savo konkurentus. Taigi nori gauti temą pirmas, tai iš tikrųjų, ko baisiai nemėgstam, tai kai apsimeta įmonė ar ryšius visuomenės žmonės, kad atnešė didžią naujieną ir paaiškėja, kad jinai ten vakar pasirodžius arba praeitą savaitę kokios nors verslo žiniuose, tai norisi tikrai apstaukti tiesiog dėl laiko gaišimo ir panašiai. Tai tokių visokių situacijų būna. Taip. Tai iš to, ką sakėt, aš suprantu, yra keli tie pagrindiniai dalykai. Tai yra originalumas, ar ne, reagavimas į aplinkybės ir gal dar kažkokie. Čia ir tiesiog empatija taip pat su skaitytoju. Reikia įsivaizduotis, kokia tu žiniasklaidos priemonė dirbi. Tarkim, atsiprašau, vienos žinios tiks mums, tarkim, Delfi, kitos žinios yra visiškai aktualios, tai pačiai, tarkim, verslo žinių auditorijai, kur yra jau specializuota, jinai ten
nišinė ir panašiai, tai sulik ir ta pati žiniasklaida taip pat keitėsi. Per tuos pastaruosius metus, prieš 5 metų, jeigu tarkim mes anksčiau spausdindavom iš tiesų daug įvairios medžiagos, turėjom tą tokį kaip vidutiniškai skaitomos rautą, tai kuo daugiau žurnalistai, kuo jiems daugiau tapo prieinama įvairaus, kaip čia, softo, tai programinės įrangos, kuri parodo, koks yra šiuo metu skaitomumas, tuo labiau yra, aišku, orientuojamas į svarbias skaitomas labai temas ir to tokio vidutinio srauto, kuris anksčiau galbūt kaip agentūra, na, tu publikuodavai, to nebėra. Tai aišku, kad na, tai darbą apsunkina ryšius visuomenės žmonėms, jiems apskritai, man atrodo, na, vis sudėtingiau yra dirbti. Bet taip, mums reikia įdomių naujienų, įdomių istorijų, kartais tikrai sugeba agentūros ne kažkaip abstrakčiai pranešti naujienos, surasti labai konkrečius pavyzdžius, kas yra irgi labai yra gerai. Tai reikia visada, kaip aš sakau, galvoti apie skaitytoją ir tiesiog elementarus dalykas, nagi, atsisėsti ir peržiūrėti, tarkim, ką portalas konkretus, į kurį tu taikai, ką jis įspausdino, kada spausdino. Taip. Kokie kiekiai, koks stilius, kokios antraštės, ką kada leidžia, kada pradeda daryti, na ir taip toliau, ir taip toliau. Tai tokių dalykų elementarių, man atrodo, kartais nepagalvoja žmonės, arba ten siunčia pranešimas spaudai, ten kokie nors, kai yra, vyksta dideli įvykiai, va, įvykęs kažkoks netikėtas, žinai, didelis valstybė ir ten skandalas ar kažkas, tai tada viskas nueina į antrą planą visiškai, tai ten, ir tada praktiškai gaunasi šaudimas tuščiai šoviniais, na ir taip toliau. Taip. Tikrai geri patarimai. Aš tik tai noriu priminti tiem, kas tik dabar įsijungia radio imtuvus, kad jūs girdite laidą apie ryšių su visuomenė, komunikaciją. Su mumis studijoje yra Sandra Meškauskaitė, Adverum agentūros vadovė, ir Monika Garbačiauskaitė, Budrienė, naujienų portalo Delfi vyriausiai redaktorė. Ir šiandien kalbamės apie tai, kaipgi įmonėms patekti į žiniasklaidą, jeigu vis dar reikia patekti į žiniasklaidą, kaip čia Monika suabejojo. Monika, klastingas klausimas. Koks procentas yra to turinio, kuris pas jūs patenka į pašto dėžutes, nukeliauja į eterį? Nepasakysiu dabar, bet tikrai negaliu atsakyti šitą klausimą, bet tikrai na, jis nėra toks didelis. Tiek didžioji dalis tos dienos šviesos neišvysto. Dalis taip, bet tikrai ne visa. Mes tikrai vykdome atranką ir, kaip ir minėjau, ta atranka yra vis griežtesnė ir nėra taip paprasta. Kita vertus, tas įmonių norėjimas būti turinyje, greta turinio ir turinyje yra nenumaldomas ir jis pastaraisiais metais tik išaugo ir aš kalbu apie kitas formas, ne tik apie pranešimus spaudai, bet ir apie vairius turinio projektus ir panašiai, kur nenorima yra, kad, na, žodžiu, vyksta, kaip čia pasakyti, tokia nuolatinė, šiek tiek galbūt galima net pasakyti po kilimų, nuolatinė kova tarp redakcijos žurnalistų, žmonių atsakingų už tą turinį ir tarp privačių įmonių ir jiems atstovaujančių ryšių su visuomenė žmonių. Tai yra toks, kad na, tas noras įsigrūsti, tas noras, kad iš pradžių tarsi taip mes sutinkame, kad jūs gaminsite turinį ir būsite už tai atsakingi ir po to prasideda na, įvairių siūlymai ir spaudimai. Na, tai čia yra kasdienybė, su kuria mes vienaip ar kitaip, taip sakant, susidūrėme. Taip, buvo užsiminta apie turinio projektus. Sandra, ar įmoniai, ypač jeigu jos biudžetas komunikacijai yra gana ribotas, ar tokiai įmoniai verta skirti lėšų, investuoti į turinio vadinamus tuos projektus, vienose portaluose tai vadinama partnerio turinys, kitose rėmėjo turinys, kaip nepavadinsi, tai yra tas pats. Kokia jūsų nuomonė? Ar tas turinys, tai pasiekęs eterį turinys, jisai atneša realią naudą jį pirkusiai įmonį? Tai aš tikrai manau negalėčiau prieštarauti, kad šita forma, kurią dabar mes turim, būtent turinio projektai, kad jinai yra ir naudinga, ir efektyvi, ir įdomi. Tikrai taip. Tačiau, ką mes ir pačioj pradžioj paminėjome, kad yra labai svarbu ir ką Monika pasakė ar ne, kad yra labai svarbu, koks tas turinys.
Tai bet kokiu atveju, jeigu tai yra tikrai įdomus turinys, nesvarbu, kokią formą jisai atėjo šiuo atveju ar ne, ar tai yra turinio projektas, eilė kažkokių straipsnių, viena kažkokia įdomia tema, ar tai yra pavienės publikacijos, bet jeigu tai yra tikrai įdomu, tai žinoma, kad tai yra verta. Dabar, jeigu mes kalbame iš biudžeto pusės ar ne, tai vėl yra jau čia sekantis klausimas, kurį turi kiekviena įmonė labai individualiai įvertinti. Nes jeigu įmonė yra tikrai nedidelė ir savo pardavimo biudžete yra nusimačiusi nedidelės sumas, tai vienas išėjimas ar du, tai ar tai jau bus turinio projektas, na tai bus toks, na, nežinau, ar galima tai pavadinti projektu, tikriausiai ne. Užsakomojo teksto paskelbimas. Taip, tai tiesiog užsakomojo teisingai teksto paskelbimas. Tai tokiu atveju, aš galbūt čia mano jau yra subjektyvi nuomonė, bet jeigu daryti kažkokius turinio projektus, tai aš esu tik už tikrai išsamius, už ilgalaikius projektus, manau, kad nauda skaitytojui ir įmonė yra tada, kai tas projektas yra, turi aiškę pradžią, aiškę pabaigą, kai žinutės ir informacija, kurią jis nori paskelbti, turi tam tikrą eiliškumą, tai yra temos, yra atitinkamai irgi suplanuotos pagal, na, nuo mažesnės einama ten prie didesnės ar atvirkščiai, na, irgi priklauso nuo produkto, prekės ir panašiai, tai aš esu už tokius projektus. Tai jeigu dar atsakant labai tiksliai jūsų klausimą, tai sakyčiau, kad mažos įmonės turėtų gerai pagalvoti prieš imantis, ar jos tikrai sugebės tą projektą turėti įdomų, kad jis būtų įdomus tiek redakcijai, kurį jis skelbia, tiek jiems patiems. Ir turbūt skaitytojams. Tai vienareikšmiškai. Ne, nes, skaitytojai tai, yra... Nes kitai bus visi nelaimingi. Nes kitai visi bus labai nelaimingi. Tikrai jo, taip. Kažkada pažįstamas žurnalistas man sakė, kad kai rengi tekstą, reikia būtinai įsijausti į skaitytojo vaidmenį ir jo akimis pažiūrėti tą tekstą ir pagalvot, ar tu tikrai pats skaitytum tą tekstą, jeigu netyčia rastum kažkur tai portale. Tai čia galėčiau irgi paantrinti, kad kai pagalvoju apie tai, kad kaip patarti tam įmonės žmogui, jeigu jis nėra PR-o visiškai specialistas, bet jis nori kažką tai iškomunikuoti ir dar ta žinutė tokia galvoja, kokia jinai čia įdomi, neįdomi, jam reikšminga, gal kitam ne, kad toks labai paprastas būtinis patarimas būtų duoti ją paskaityti žmonėm, kurie nieko nesupranta. Taip, galų gale savo šeimos nariam. Taip, galų gale teisingai, savo šeimos nariam. Tiesiog duoti paskaityti ir pažiūrėti, ar tai yra tikrai įdomu. Nes galbūt tas, kas man atrodo suvokiama įdomu, paprasta, galų gale vartojamos frazės. Tai yra kažkokie galbūt... Techninis žargonas. Tai va, duoti tiesiog paskaityti kažkam kitam. Čia yra labai paprastas patarimas. Ir tada tikrai manau, kad bus labai daug naudingų patarimų, kaip patobulinti tą žinutę. Dar studijuojant, man žurnalistikos institute dėstytojai sakydavo, venkite abrakadabrų tekste. Tai čia tas techninis žargonas, jo. Sandra, pakalbėkim trumpai apie pinigus. Turbūt visiems labai svarbu yra tai. Įsivaizduokim, aš esu smulkus tas verslas ar vidutinis, tarkim, restoranas nedidelis, kažkur čia neseniai atsidaręs Vilniuje. Kiek man reikėtų šekelių atsidėti, kad aš sulaukčiau dėmesio žiniasklaidos arba patekčiau į žiniasklaidą ir sulaukčiau auditorijos dėmesio ir ateitų žmonės pas mane valgyti ir aš tada sėkmingai plėtočiau toliau verslą. Tai aš skaičiuočiau iš kitos pusės. Negalvočiau apie tai, kad kiek man reikia atsidėti, o labai aiškiai kaip verslininkas, įsidokim pavyzdį tas minimas restorano savininkas, koks yra mano planas veiklos, ar ne, kokį aš turiu susiplanavęs apskritai savo, kiek aš uždirbsiu, pradirbsiu ar kažkas tai tokio, kokią dalį savo nuo savo uždarbio aš galiu realiai skirti komunikacijai, reklamai ir visam kitam dalykui, tai pirmiausia reikėtų skaičiuoti iš savo pozicijos, kiek aš realiai galiu padaryti. Todėl, kad jeigu jūs planuojate uždirbti per mėnesį, nežinau, turėti pelningumą, tarkime, 2000, na, čia kaip pavyzdys toksai hipotetinis visiškai, ir ateisit pas mane ir aš sakysiu, kad jums reikia per mėnesį turėti 5000, tai tikriausiai jūs tiesiog apsisuksit ir išeisit. Galbūt aš pasiūlysiu labai puikų planą, kur pas jūs bus ten pilna tų žmonių, tačiau jūs sakysit, aš neturėsiu galimybės ten aptarnauti,
Na, įvairūs kiti dalykai. Tai čia turėtų pirmiausia žmogus, kuris daro verslą, atsakyti savo į klausimą, kiek aš galiu skirti biudžeto, kas yra tas realus biudžetas, pasiskaičiuoti visus ROI ir visą kitą, ką puikiai verslininkai daro, ir įsivertinti, kas tai turėtų būti. ROI čia investicijų graža, taip, kitaip tariant, taip, ar ne? Taip, įsivertinti tą investicijų gražą, kad galėtum normaliai, realiai suvokti, kokios yra mano finansinės galimybės. Ir tada, kai tu žinai šitą atsakymą, gali ateiti pas agentūrą. Ir ji visada, ar pas kokį tiesiog žmogų laisvai samdoma ir panašiai. Ir visada yra įvairiausių galimybių, kaip tą biudžetą išnaudoti. Vienas tikriausiai iš būdų yra galima ieškoti tiesiog nebūtinai vat, mūsų minimi turinio projektai, na, kaip pavyzdys, ar ne, nebūtinai galbūt man yra reikalinga šita priemonė, arba galbūt nebūtinai yra reikalingas pranešimas spaudai, straipsnį ar dar kažkas. Ar vėl labai kokios spaudos konferencija, taip, kurią dar visi mėgsta padaryti čia atskritam. Taip, va, apie tai norėsiu pakalbėti, spaudos konferencija. Visiškai neaišku, ar ne, ir galbūt to visai nereikia, ir galbūt galima daryti tam tikrus dalykus, kurie ir kainuoja pigiau, ir čia šiuo atveju būtų efektyvesnė, tai tarkime, socialinių tinklų komunikacija, vėl, kokių socialinių tinklų komunikacija, ar tai turėtų būti, nežinau, TripAdvisor labai ten sutvarkyti kažkokie ten dalykai, ar tai turėtų būti Instagramas, Facebookas. Taip, čia beje labai geras pastebėjimas, čia. Socialiniai tinklai, tai irgi yra žiniasklaidos forma jau šiais laikais ir kiekvienas tenai veikiantis yra savotiškai žurnalistas arba tai yra pilietinė žiniasklaidos forma, ar ne? Tai kaip labai geras, vat, pavyzdžiui, pavyzdys, tęsiant, galima turėti tiesiog daug fantazijos, kaip, tarkim, galima paminėti tokį atvejį komunikacijos kaip kiaulė rūkė. Turbūt prisimenat, kai jie nuolat eina, tarkim, per tą skandalingą komunikaciją ir viena iš jų, jeigu dabar gerai prisiminsiu, liškumą, ką jie ten darė, tai vienas iš jų formų buvo, kad jie ten sukėlė skandalą Facebook'e įdėdami, ten, žodžiu, iškoliodami bažnyčiai įdėdami ant Biblijos, padėtą mėsainį, ten aptaškytą taukais ir taip toliau. Tada dalis plojo, tikintieji pasipiktino, tada jie turi savo tos žymiosius grafiti, taip, prie kurių ten fotografuojasi ir kur iš vis išėjo į tarptautinę žiniasklaidą ir kur išprovokavo mūsų valdančiuosius ten nuvažiuoti nusifotografuoti, tai galima ir tokia komunikacija, bet iš tikrųjų dabar nemažai yra tokių projektų, kurie apskritai, tarkim, įdomus, man yra faina, kad pavyzdžiui yra projektai kažkokie, kurie nesusiję tiesiogiai su klientu, kur ten pavyzdžiui gali būti banko projektas apie smulkų verslą ir tikrai yra ten galimybių daug patekti ir patys žurnalistai ieško tokių projektų naujų, tokių sėkmingų gaivių, kurios galėtų aprašyti ir taip pat noriu pridėti prie to paties, kad na, yra visiška nesąmonė, kad žurnalistai yra susidomėję vien tik neigiamam naujienam, tokių teigiamų naujų dalykų arba sėkmės istorijų žmonėm taip pat lygiai reikia, jos yra mėgiamos, skaitomos ir mes stengiamės jas publikuoti, tai visą laiką galima į tą natą pataikyti. Jeigu ieškai, randi. Iš tikrųjų, metas pertraukai, jos metu žinios, o po to tęsime pokalbį apie tai, kaip patekti į žiniasklaidą. Dėmesio kaina. Sveiki, grįžtame į studiją. Su manimi yra Sandra Meškauskaitė, Adverum vadovė viešųjų ryšių agentūros ir naujienų portalo Delfi vyriausioji redaktorė Monika Garbačiauskaitė Budrienė. Prieš pertrauką kalbėjome apie tai, kiek kainuoja patekti į žiniasklaidą. Sandra bandė apibrėžti lyg ir tą kažkokį skaičių, bet galutinai jo taip ir neįsivardinom. Tai kokia ta mažiausia suma, apie ką reikia galvoti, ar kartais užtenka, nežinau, 5 eurų arba nieko nereikia ir tu jau sulauki dėmesio. Puft ir tai internete. Puft ir internete. Kaip Monika irgi prieš pertrauką teisingai sakė, yra pavyzdžių, kada daro gal drastiškus veiksmus labai, bet jie pritraukia visuomenės žiniasklaidos politikų, tarptautinės žiniasklaidos dėmesį. Kaip ten iki galo yra? Jeigu žmogus neturi drąsos ar nėra tiek kūrybiškas iš savęs, kad jisai ryštųsi Trumpą pas save ant sienos nupiešti. Bet kokiu atveju mes pradėjom apie tai kalbėti, kad socialiniai tinklai yra, ar ne, tas kanalas,
šiandien, kuriame irgi vyksta labai aktyvi komunikacija ir kaip jūs teisingai, galbūt teisingai ar pusiau teisingai pasakyti, pasakėt, kiekvienas gali tapti savotiškų žurnalistų arba tiesiog kažkokio žinutės klidėjų. Tai jeigu pradėtumėm galvoti apie tai, kad mes turime ypatingai mažą biudžetą ir imame priemonės, tas, kurios yra mažiau kainuojančios, tai pabandykim paskaičiuoti, kiek ta socialinių tinklų komunikacija gali kainuoti. Jeigu aš ją vykdau pats asmeniškai per savo ar įmonę sukurtą paskyrą, tai ką man reikia turėti? Man reikia turėti interneto kompiuterį, tikriausiai, kurį ir šiaip aš turiu, ir tų kaštų tikriausiai nevertinčiau. Ir jeigu tai yra įmonės paskyra, tai galbūt dar šiek tiek investuoti dolerių į reklamą, ar ne, kas ką šiandien Facebook, jeigu apie Facebooką mes dabar dar kalbam konkretizuojant, ką Facebookas jau padarė, kad be reklamos ar būstinimo, kaip čia lietuviškai pasakyti, ar ne, papildomo to mokėjimo, tu nebegali tarsi tų žinučių pasiekti, tai ir būtų tas biudžetas. Bet kokiu atveju, va šiuo pavyzdžiu, vis tiek tą dėmesį pritrauktų tik tai turinys. Jeigu tu neturi to įdomaus turinio, tai jis vis tiek nepritrauks. Gali reklamuoti, kiek nori, gali investuoti dešimtimis, šimtais eurų, bet atgalinio ryšio nebus jokio. Taip. Tai vis tiek tu turi turėti kažką įdomaus. Ir Monikos pavyzdys su kiaulė rūkė tikrai yra labai teisingas. Taip. Kitas yra variantas, galbūt ir prieš tai, ką mes kalbėjom, reikia pagalvoti, į kokią auditoriją aš orientuojuosi ir į kieno dėmesį aš noriu atkreipti. Galbūt man nereikia visos Lietuvos ar viso pasaulio, galbūt man nereikia, nežinau, 18-mečių ar kaip tik nereikia ten 60-mečių. Reikia pagalvoti, apie ką aš kalbu. Tai tarkime, socialiniuose tinkluose mano supratimu greičiausiai prasimuša tie ir jie yra pastebimi tie, kurie yra savo konkrečios srities specialistai. Ir kurie labai labai gerai išmano vieną sritį ir sugeba apie ją įdomiai teisingai komunikuoti. Ir suprantamai. Taip, teisingai, suprantamai. Ir vat tas, kas labai yra gerai išmanantis, žino, tada na, logiškai peršasi tokia mintis, kad jis turės daug įvairiausių įdomių triukų, patarimų, atradimų, išvalgų, kurių tikrai niekas kitas neturės. Tai sakyčiau, tas, kas turi, tarkime, grįžtant prie to verslininko tam tikro, kas turi labai įdomų, išskirtinį galbūt kažkokį verslą, ne, kažkokią nematytą mums niekam dar technologiją ar kažkokie sprendimo būdai. Ir jeigu jis vienintelis tikrai tai žino, na, jis galvoja bent jau, kad jis vienintelis tai žino, sugeba tai iškomunikuoti, tai valia. Reiškia, tiesus kelias. Tiesus kelias ir to biudžeto tokio, na, mes tikriausiai kalbam čia 100 eurų, nežinau, ar ne, ar kažkas tokio, tai yra tam jau kažkokiai tai reklamai, galbūt taip, įdomesnės vizualizacijos sukūrimui, bet irgi turime tam tikras platformas, kur nereikia pirkti iš labai didžiai žinomų dizainerių, ar ne, šiandien galime pirkti tam tikras platformas, užsakyti tam tos gražius dizainus ir visa kita. Yra labai įvairių būdų internete, ką mes galime surasti ir pakankamai nebrangiai turėti tą turinį įdomų ir gražų. Taip. Jeigu gerai suprantu, iš esmės, jeigu turi turinį arba bent jau temą, pretekstą taip komunikacijai, tai tokio kaip ir biudžeto labai didelio tikrai neprireiks, nes tu turi apie ką pasakot. O jeigu jau reikia labai didelio biudžeto, reiškia, turi problemų kažkokių. Tai. Monika, klausimas vėlgi iš praktinės pusės žiniasklaidos baruose. Apie turinio formą pakalbėkim. Internetai, modernizacija. Kaip keičiasi turinio forma? Ką skaitytojai geriau skaito, įsisavina? Aš spėčiau, vaizdo turinys turbūt smarkiai auga. Auga ir, kaip čia pasakyti, viskas labai žmogiškėja ir artėja prie skaitytojo tam tikrą prasme, gerąją prasme, kad, na, ta žurnalistika įtampa aiškesnė, vis daugiau viskų iškinamųjų dalykų. Kaip, ir kadangi auditorija turi vis mažiau laiko ir žiniasklaida taip pat konkuruoja ir tarpusavį, ir su socialiniais tinklais, ir su įvairiom pramogų formom dėl to paties skaitytojo laiko, tai kuo aiškiau tu pateiksi tą informaciją, ar pateiksi grafikus, ar tiesiog pagailėsi to skaitytojo, sutaupysi jam laiko,
Taip, vizualizacijos prasme, grafikų prasme, vizualų, socialiniai žiniasklaidai skirtų prasme, tai tuo bus geriau, viskas eina link to. Taip pat, sakyčiau, tendencijos dar tokios yra jaučiu, poros metų tos tendencijos, kad žiniasklaida tarpusavį konkuruoja ne tik paprastai turiniu, bet ir jo pateikimo forma, yra madinga dabar daryti na, ten, multimedijos projektus, turinio kažkokius projektus, pateikti tą turinį kažkaip įdomiau, kitaip, su daugiau nuotraukų, taip pat ir tie video laivai, taip gyvos tos transliacijos, kurios ir socialiniuose tinkluose, taip pat ir portaluose, ir panašus dalykai, bet šiaip tai viskas labai, labai smarkiai eina va, to tokio aiškinamojo link, ir kas anksčiau, tarkim, prieš 10 metų turbūt būtų, nežinau, netgi neįsivaizduojama tos naujienos apie tos pačius, kad būtų tiek naujienų apie tos pačius orus, arba tokios, atrodo keista, tokia atrodo labai softinė, minkšta informacija, nereikšminga, bet kadangi skaitytojams tai yra aktualu, įdomu, nu, pavyzdžiui, jam įdomu ir aktualu, vat, pavyzdžiui, grybavimo vietos kažkas, kur yra jau grybų Lietuvoje pastebėta. Ir tikrai, na, kas galėtų stoginčytis, jeigu skaitytojom tos informacijos reikia, tai mes pateiksime jam tos informacijos. O gal turit informaciją, aš nebijoju, kad turit, bet gal galėtumėt pasidalinti. Kiek vidutiniškai žmogus praleidžia laiko atsivėręs vieną straipsnį, kad klausytojai suprastų, apie kokius mes skaičius kalbam, nes jie įsivaizduoja turbūt, kad va, mano jau tai tikrai skaitys, bet realybė turbūt šiek tiek kitokia tenai. Turim ir čia turime tą informaciją, aš jums dabar tiksliai neatsakysiu, nenorėčiau sumeluoti, žinau, kad tik tai mūsų portalo atveju tai yra tas apskritai įsitraukimas ir laiko praleidimas labai geras, tas parametras yra apie 4 valandas per mėnesį maždaug ir lyginant su konkurentais jis yra gerokai didesnis ir kai kažkokie kritikai sako, va, portalai, jie dirba juk tik dėl klikų ir panašiai, tai galiu užtikrinti, kad tikrai ne, nes klikas pats savaime jis nėra vertybė. Todėl, kad mums nereikia, kad skaitytos paspaustų, atsidarytų ir po to uždarytų ir išeitų nieko neradęs, mums reikia, kad jis rastų ten, ką paskaityti ir užsibūtų tame tekste. Todėl mes galvojame, kaip jį ten tame tekste sulaikyti, būtent kaip jį tą tekstą visai papildyti, kaip aš minėjau, ir vizualais kažkokiais ar blokais, grafiką, ko jam pridėti, kad vidurite, kad būtų citatos, kad jis nepavarktų, nes aišku, internete ypač mobiliajame, tarkim, telefone skaityti didelius tekstus yra sudėtinga, tai reikia kažkaip pat jį tame tekste sulaikyti. Tai yra labai svarbus parametras, kiek jis leidžia laiko, kaip ir ką jis skaito, ir kad tai nebūtų vien tik, tarkim, pramoginės naujienos, kas, na, toks pigus tas pasiekimas, bet aš sakyčiau, kuo džiaugiuosi, tarkim, ir mūsų atveju, ir mūsų skaitytojų atžvilgiu, kad mūsų va, tos skaitomiausios naujienos, kurias mes beje skelbėme viešai, sudaro toks labai sveikas rinkinys. Ten yra visko, nuo politinių naujienų iki minkštų tokių softinių ir toks ir sporto ir šio ir to, ir tada, kad kiekvienas skaitytojas rastų savo kažką įdomu. Žodžiu, žmonės atsirenka, jie, auditorija iš principo nėra kvaila ir jie o, supranta ne. Čia didelė klaida laikyti auditoriją kvaila, tikrai žmonės nėra kvaili, jie atsirenka ir taip pat aš sakyčiau, žurnalistų dažna klaida yra, vat tokia mada irgi, ir čia pastaruoju metu gal kiek madinga vis pamoralizuoti, vis pakalbėti apie tai, kad kaip čia, kodėl čia siekiama to skaitomumo, kodėl čia siekiama to populiarumo, tai aš galiu atsakyti labai aiškiai tą klausimą, kad jeigu tu neturėsi auditorijos, tai galėsi savo ir savo giminaičiams spausdinti savo tekstus ilgainiui ir žurnalistas arba be auditorijos arba žiniasklaidos priemonė be auditorijos, na, ko jinai yra verta? Taip, beliks tada rankraščių surašyti, ar ne? Labai įdomi tema, iš tikrųjų dar galėtumėm turbūt kalbėti, bet dėja laikas ištiksėjo. Aš tik noriu pasakyti, kad manau iš šitų patarimų, ką girdėjome čia studijoje, kiekvienas iš klausiusiųjų pasiims kažką tai ir tiek ryšių su visuomenės specialistams bus paprasčiau, jeigu jie gaus kažkokį užklausimą, tiek žurnalistams bus paprasčiau ir lengviau dirbti su ta informacija, kurią jie gauna kiekvieną dieną. Taigi aš noriu padėkoti Sandrai, Adverum agentūros vadovai, kad atėjo šiandien. Ačiū. Taip pat noriu padėkoti ir Monikai Garbačiauskaitei, kad ji prisijungė ir pasidalino savo įžvalgomis. Dėkui. Ačiū klausiusiems, visi
kas ne nuo pradžių klausėt laidą, galite ją išgirsti nuo pradžių interneto svetainėje ziniuradijas.lt. Su jumis buvo Gintaras Gimžauskas ir iki kitų kartų. Jūs klausotės Žinių radijo.